Keini gatvė tave filmuoja, fotografuoja, visi bachūrai rankomoja, milijonus dovanoja, o tu ledinė. Ir tau tai gera žinia, jog tu ne kokia eilinė zylė. Duok man dar vieną kartą, mergaitė, duok dar kartą. Mes grįžtame prie mūsų pokalbio pradžios, kai jūs minėjot, kad su Agne Bilotyte esat matęs gėjų klube, ir tai galėtų būti, tarkim, prielaida, kad jinai yra daug tolerantiškesnė seksualinių mažumų atžvilgiu, ar ne? Suprantate, yra vienas dalykas, tai va čia yra klausimas, ar jinai atėjo kaip mados, kaip mylėtų, ar jinai iš tikrųjų norėtų būti labai madinga. Ar jinai iš tikrųjų palankiai žiūri į paprastus LGBT Vilniaus piliečius. Tai va čia yra klausimas. Galbūt, kai jūs rašysite šitą straipsnį, galbūt pabandykit kaip paskambinti ir paklausyti, ką jinai kad reikia. Dar kartą, duok man dar vieną kartą, davai, duok dar kartą. Anksčiau buvo komunistinė diktatūra, dabar yra seksualinė diktatūra homoseksualų. Pabandykit kaip paskambinti ir paklausyti, ką jinai kad reikia. Gerai, ir Agnei klausimas. Ar iš tiesų laisvalaikį leidžiate gėjų klubus? Aš žinot, iš tikrųjų pagalvoju dabar taip. Nesidaugia, bet daugėja. Kaip jie daugėja? Kadangi Petras yra toks jau kovotojas. Anksčiau buvo komunistinė diktatūra, dabar yra seksualinė diktatūra homoseksualų. Duok dar kart, mergaitė, duok šiandien dar kart. Daugiau. Žinai, kad tavęs aš nebijau. Daugia, bet daugėja. Kaip jie daugėja? Ir kaip taip atsitiko, iš kur jinai išdygo, tokia visa žandai įkaitė, bando siekti aukso viduriuko, o galiausiai skiečia kojas, nedorai vilioja panelę, tu gynė iš rojaus. Nu ne, nu tikrai ne. Nu jeigu būčiau vyras, aš suprasčiau, kokia laisvalaikinis, bet esu moteris, tai ką man ten veikti? Duok dar kartą, duok man dar vieną kartą, mergaitė, duok dar kartą, duok. Aha, o kada jūs ją matėt, jeigu aš klausiu, tai turėsiu motyvą? Aš pasakysiu, tai buvo, aš manau, kad kažkur prieš pusantrų, prieš 2 mėnesius kažkur, bet tikrai mačiau. Gerai, aš jos visai paklausiu. O kada jūs ją matėt, jeigu aš klausiu, tai turėsiu motyvą? Aš pasakysiu, tai buvo, aš manau, kad kažkur prieš pusantrų, prieš 2 mėnesius kažkur, bet tikrai mačiau. Gerai, aš jos visai paklausiu. Jinai jau tikrai nenuširs, taip, jinai buvo. Duok man dar vieną kartą, mergaitė, duok dar kartą, duok man dar vieną. Klausykit, kada jūs girdėjot, kad policininkai gaidžius gintų? Nu dieve tu mano, tai yra pažeminimas didžiausias policijos.